Kaip gimė kolegija? Socialinių mokslų kolegija buvo įkurta tuo met, kai pasikeitė švietimo ir mokslo įstatymas, leidžiantis kurti nevalstybinės aukštąsias mokyklas. Nijolės Kučienės kalbų ir verslo vadybos aukštesnioji mokykla vėliau buvo perorganizuota į SMK. Socialinių mokslų kolegija – tai aukštoji mokykla, kuri nuolat tobulėja, siekia geriausių rezultatų, yra iniciatyvi, novatoriška ir patraukli. Socialinių mokslų kolegijoje mes gerbiame kiekvieno požiūrį, įsiklausome į jo pasiūlymus, gerbiame kiekvieno nuomonę ir iniciatyvą. Kolegija siekia būti studentams patraukliausia, darbuotojams priimtiniausia, darbdaviams patikimiausia, visuomeniai atvira ir atsakinga. Mielas absolventė, jei nori įsilieti į demokratišką, inovatyvų, perspektyvų socialinių mokslų kolegijos kolektyvą, rinkis studijas šioje kolegijoje. Šiandien studijos vyksta moderniose patalpose, kuriuose sudarytos puikios sąlygos kūrybiškam ir produktyviam studentų ir dėstytojų darbui. Kolegijoje įrengtos modernios auditorijos, kompiuterių klasės, konferencijų salė, studentų poilsio kampeliai. Veikia biblioteka, skaitykla, interneto skaityklos, valgykla. Socialinių mokslų kolegija paskelbta lyderė 2011 metų Lietuvos kolegijų reitinge. Ji užėmė net 5 pirmasias vietas pagal skirtingus vertinimo kriterijus, o bendrame 2011 metų kolegijos reitinge užėmė 1 vietą. Kolegija puikiai įvertinta pagal suteikiamas studijų sąlygas studentams. Puiki ir moderni mokymo bazė, demokratiška aplinka, praktikos vietos perspektyviose įmonėse, plačiai išvystyta tarptautinė veikla. Studentų mainų programos garantuoja ne tik kokybiškas aukštojo mokslo studijas, bet ir šiuolaikišką, europietišką išsilavinimą. Pagal kitą vertinimo kriterijų studentų apklausą, kolegija taip pat užėmė 1 vietą. Socialinių mokslų kolegijoje bendruomenės supratingumas ir draugiškumas lydėjo mane absoliučiai visą studijos laiką. Dėl to, kaip to įrodymas, kai mano broliai reikėjo pasirinkti vietą, kur jisai studijos, mes pasirinkome būtent šią kolegiją. Mano kraštiečių rekomendacijos pasitvirtino, tai puiki kolegija. Man svarbiausia, kad galiu suderinti savo studijas su savo aktyvia veikla. Studentų atsiliepimai rodo, kad studijos atitiko jų lūkesčius. Jie pabrėžė aukštą dėstymo kokybę, puikias karjeros ir įsidarbinimo galimybes, pagarbų dėstytojų požiūrį į studentus. Studijų metu kolegijoje įgijau man reikiamų tiek teorinių, tiek ir praktinių žinių savo specialybės srityje. Taip pat pastebėjau, kad turėjau ir laisvo laiko pakankamai savo asmeniniui gyvenimui. Tai reiškia dar ir papildomi užsiėmimai, draugai, hobiai, sportas. Na ir žinoma dar, kas yra tikrai smagu ir džiugu, bent jau man asmeniškai, kad čia kolegijoje yra stengiamasi suteikti galimybę studentui realizuoti save. Studijų metu man pavyko suderinti mokslus ir darbą. Baigus studijas man buvo suteikta galimybė studijuoti Vilniaus universitete. Smagu yra tai, kad paskaitos vyksta Klaipėdoje socialinių mokslų kolegijoje. Kolegija yra daugiausiai struktūrinių fondų projektų įvykdžiusi nevalstybinė aukštojo mokslo institucija. Projektų rezultatai užtikrina studijų kokybės tobulinimą, naujovių diegimą, patrauklios ir šiuolaikiškos mokymosi aplinkos kūrimą. Kolegija mane žavi, kad yra jaunatviška, kad yra smagi bendruomenė, kad yra aktyvi visuomeniškai, kad studentai čia įgyja ne tik žinių, bet ir yra labai organizuoti. Baigiau socialinių mokslų kolegiją, besimokydama įgyjau specialybės verslo vadybą, teisę ir logistiką. Dėstytojai, kurie dėstė kolegijoje, buvo aukštos kvalifikacijos ir gautos žinios pranoko mano lūkesčius. Prieš 10 metų baigiau šią kolegiją verslo administravimo specialybę
Ir galiu pasakyti, kad šiaip nesu labai kantrus žmogus, kad sėdėti paskaitose, konspektuotis viską. Todėl labai džiaugiuosi, kad būtent šitoje kolegijoje buvo tokie dėstytojai praktikai, kurių buvo įdomu ne vien klausytis, bet su kuriais buvo įdomu ir diskutuoti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad baigus kolegiją jau 10 metų dirbu rinkodaros srityje ir šiai dienai susitinku su dėstytojais, kurie kartais net būna mano verslo partneriai. Tai aš labai džiaugiuosi, kad tarp studentų ir dėstytojų šioje kolegijoje yra labai tamprus ryšys. Ir nenutrūkstantis ryšys. Įgijau verslo teisės specialybę, po kurio laiko karjera susidėliojo šitaip, kad dirbo pagal specialybę Klaipėdos regiono keliuose, personalo ir juridinio skyriaus viršininku. Moksleiviams ar abiturientams, kurie baigė pagrindinės mokyklas ir turi noro studijuoti toliau, siūlyčiau rinktis šią kolegiją, iš tikrųjų, dėl puikių sąlygų tobulėti, įgauti žinias ir iš tikrųjų tai vienas kertinių akmenų jūsų tolimesnei karjerai. Darbdavių atsiliepimai. Užimamos aukštos pareigos verslo įmonėse rodo, kad kolegijoje suteikiamos kokybiškos žinios atitinkančios darbdavių reikalavimus. Studijos socialinių mokslų kolegija turbūt buvo vienas gražiausias, įsimintiniausių mano etapo gyvenime ir visas įgytas žinias iš tikrųjų sėkmingai pritaikau šiandien dirbdama kolegijoje. O be galo džiugu yra tai, kad didžioji dauguma socialinių mokslų kolegijos absolventų gali pasigirti tikrai sėkmingą savo karjerą. Praktikos atliekamos tik realiuose darbo vietose, perspektyviose verslo įmonėse. Kolegija yra užmezgusi ryšius su daugiau nei 650 Lietuvos įmonių, kurios mielai priima studentus praktikai. Socialinių mokslo kolegija pasižymi pakankamai aukštą kompetenciją. Viena iš priežasčių tai, kad didžioji dalis dėstytojų yra praktikai ir nemažai skiriama dėmesio socialinių kompetencijų ugdymui. Studentai nemažai bendrauja su užsieniu, išvyksta įvairias stažuotės, taip pat stažuojasi patys dėstytojai. Tas leidžia kolegijai užtikrinti tokią kokybę, kad darbdaviai studentais būtų ateityje patenkinti. Socialinių mokslų kolegija yra lyderiaujanti nevalstybinė aukštoji mokykla Lietuvoje. Šiandien kolegija veikia dviejuose Lietuvos miestuose – gražiausiame Lietuvos mieste Klaipėdoje ir sostinėje Vilniuje. Socialinių mokslų kolegijoje Vilniaus filiale dirba itin aukštos kvalifikacijos dėstytojai, turintis ne tik puikias mokslinės, teorinės žinias, bet taip pat gebantis jas puikiai realizuoti ir taikyti savo praktinėme darbe. Mūsų dėstytojų bendruomenė mes esame įsitikinę, kad mūsų studentai baigę socialinių mokslų kolegiją turės ne tik teorinės, praktinės, teisinės, vadybinės, reklamos žinias, bet, kaip sako Džonas Braunas, turės mėgiamą darbą, kurį be galo mylės ir taip savo savaitę prailgins dar 5 dienomis. Aukštojo mokslo institucija baigusiems asmenims yra suteikiamas profesinio bakalauro kvalifikacinis laipsnis. Reklamos kūrimas. Baigęs studijas gebėsi kurti modernę reklamą bei valdyti reklamos kūrimo procesą. Įgysi reklamos profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį. Baigęs šią studijų programą gebėsi dirbti reklamos kūrimo specialistu reklamos agentūrose, gamybinėse įmonėse. Transporto ir logistikos verslas. Įgijęs transporto ir logistikos profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį galėsi kurti, planuoti ir plėtoti transporto ir logistikos verslą. Galėsi dirbti transporto, logistinėse įmonėse, prekybos, terminalų, geležinkelio, jūrų, oro transporto įmonėse, transporto ekspedicinės paslaugas teikiančiose įmonėse. Teisė. Įgijęs teisės profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį galėsi dirbti iki teisminio tyrimo tyrėjų, muitinės tarnautojų, teismo posėdžių sekretoriumi, įmonių personalo vadovu, juristų verslo kompanijose, advokatų antstolių kontorose ir notarų biurose, policijos komisariatuose.
Finansai. Baigęs finansų studijų programą, gebėsi taikyti finansų analizės ir valdymo metodus, vertinti ūkio subjektų turtą, nuosavybę, analizuoti ūkinius procesus, rengti finansinę, mokestinę bei statistinę atskaitomybę. Įgijęs finansų profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį, galėsi dirbti finansininko darbą valstybinėse ir verslo institucijose. Bankininkystė. Baigęs bankininkystės studijų programą, gebėsi įvertinti ekonominius ir finansinius rodiklius, priimti sprendimus susijusius su bankinių paslaugų suteikimu ir finansinės veiklos organizavimu bankuose, finansinėse institucijose bei verslo įmonėse. Galėsi dirbti bankuose, taip pat finansininko darbą. Viešieji ryšiai. Baigęs viešųjų ryšių studijų programą, įgysi viešųjų ryšių profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį. Baigęs studijas galėsi dirbti viešųjų ryšių padalinio vadovu, komunikacijos specialistu, viešųjų ryšių atstovu įmonėse bei kurti komunikacijos verslą. Verslo vadyba. Įgijęs vadybos profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį, galėsi vadovauti įmonėms, kurti savo verslą, dirbti įvairaus pobūdžio verslo įmonėse, rinkodaros, finansų, personalo projektų valdymo specialistu, padalinio vadovu. Studijų metu galėsi pasirinkti specializacijas – turizmo vadybą arba transporto vadybą. Tarptautinis verslas. Studijos vykdomos anglų kalba trijose aukštojo mokslo institucijose. Pirmieji studijų metai vyksta socialinių mokslų kolegijoje, antrieji ir tretieji pasirinktoje užsienio aukštojo mokslo institucijoje. Baigus studijas įgyjamas jungtinis kvalifikacinis laipsnis, absolventas gauna 3 diplomus bei įgyja galimybę įsidarbinti ne tik Lietuvoje, bet ir bet kurioje Europos valstybėje. Programavimas kompiuteriams. Įgijęs programavimo profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį, galėsi dirbti programuotojų valstybinėse, privačiose įmonėse, bankuose, biržose, kompiuterių ir programinės įrangos prekybos firmose, ministerijose, kultūros švietimo įstaigose, bendrose Lietuvos ir užsienio firmose. Tarptautinis verslas. Įgijęs tarptautinio verslo profesinio bakalauro kvalifikacinį laipsnį, galėsi kurti tarptautinį verslą, dirbti Lietuvos ir tarptautinėse įmonėse vidutiniojo ir aukštesnio lygio vadovu, rinkodaros personalo projektų valdymo padalinio vadovu, vadovauti įmonėms. Kolegijoje mokosi per 2000 studentų. Gerai besimokantis bei aktyviausi studentai įtraukiami į projektinę veiklą bei motivuojami specialiais apdovanojimais, išvykomis, nuolaidomis už mokslą. Jei nori studijuoti draugiškoje aplinkoje, ši kolegija tau. Ateik ir įsitikink tuo. Kolegijoje veikia studentų klubas, būrentis aktyviausius studentus. Čia organizuojama daug pažintinių ir pramoginių renginių, skatinama studentų kūrybinė saviraiška. Socialinių mokslų kolegijos studentų klubas kasmet yra apdovanojamas. Jis ne kartą yra pelnęs gražiausios, įspūdingiausios organizacijos Lietuvoje vardą. Socialinių mokslų kolegijoje studentai gali ne tik kokybiškai studijuoti, bet ir aktyviai studentauti. Kolegijoje veikia studentų klubas, kuriame verda aktyvi įsimintina studentiška veikla. Studentai organizuoja visuomeninius renginius, socialinius, pilietiškumo įvairias akcijas, dalyvauja televizijos projektuose. Taip pat aktyviai kuria naujas inovatyves jaunimo tradicijas bei puoselė senasias. Socialinių mokslų kolegija didžiuojasi plačiai išvystyta tarptautinė veikla. Kolegijos studentai gali vykti daliniams studijoms pagal Erasmus programą į daugiau nei 30 aukštųjų mokyklų visoje Europoje. Kolegijos studentai gali ne tik studijuoti, bet ir atlikti praktiką užsienio įmonėse. Praktikos metu studentams mokama stipendija. Baigę kolegiją absolventai sėkmingai tęsia studijas universitetuose.
Kolegija yra pasirašiusi bendradarbiavimo sutartis su didžiausiais Lietuvos universitetais – Vilniaus universiteto teisės fakultetu ir Kauno technologijos universiteto ekonomikos ir vadybos fakultetu. Nuo 2010-ųjų papildomosios ir magistrantūros studijos vykdomos net Klaipėdoje – socialinių mokslų kolegijos bazėje. Paskaitas dėsto universitetų dėstytojai. Kaip Mykolo Riomerio universiteto atstovas, galiu paliūdyti, kad socialinių mokslų kolegija yra tikrai rimtas partneris, tikrai veržli aukštoji mokykla, ne universitetinė. Tai yra ambicinga, stipriai žinanti savo vietą, ieškanti savo nišų, tiek studijų, tiek mokslo, tiek darbo rinkoj. Na, studijų kokybė yra tikrai rimta, labai stipriai metodologiškai pasirengę. Išsilavinimo lygis tikrai yra absolventų, šios kolegijos absolventų yra aukštas. Kolegijoje įkurtas mokslo ir verslo centras vykdo suaugusiųjų testinį mokymą, verslo įmonių darbuotojų kvalifikacijos kėlimą, valstybės tarnautojų mokymus. Karjeros centras supažindina studentus su profesinėmis karjeros galimybėmis. Teikia informacinę, metodinę ir konsultacinę pagalbą pasirengimo darbo rinkai bei įsidarbinimo klausimais, palengvina studentų ir absolventų integraciją į darbo rinką. Klaipėdos socialinių mokslų kolegija tai labai solidi aukšta mokslo neuniversitetinė institucija. Joje puiki demokratinė atmosfera, profesionalus mokymas. Šioje kolegijoje įdomu dirbti ir dar įdomiau mokytis. Man kolegija kažkas yra naujo, kažkoks naujas potyris, nes teko man stovėti prie slenksčio tos kolegijos būtent kūrimosi etape ir kada kai kurie žmonės net juokiasi, kad na, metus pagyvuos ir užteks jį gyvuoti. Ir kaip matau, gyvuoja jau daugiau kaip 15 metų. Man teko ir dirbti, ir renginėse dalyvauti, ir padėti organizuoti. Taigi aš labai džiaugiuosi, kad iš tokios nedidelės aukštesniosios mokyklos išaugo didelė, brandi kolegija. Kolegijoje dirba 143 dėstytojai ir visi jie itin aukštos kvalifikacijos, turintys pedagoginio ir praktinio darbo patirties specialistai, nuolat keliantys savo kvalifikaciją ir pasirengę suteikti studentams šiuolaikinį mokslo ir technologijų lygį atitinkančias žinias. Socialinių mokslų kolegijoje dirba labai profesionalūs dėstytojai, mokslo daktarai. Taip pat specialistai praktikai, kadangi kolegija kaip tik ir orientuota į praktinių įgūdžių studentams suteikimą, kad jie galėtų dirbti įmonėse, organizacijose, vadovais, padalinių vadovais arba vystyti savo verslą. Pavydžiu šiandieniniam socialinių mokslų kolegijos studentams. O juolab, kai jie turi tokias geras sąlygas studijuoti, kai jie turi laisvę mąstyti, diskutuoti, saviraiškos laisvę. Pavydžiu studentams šiltos kolegijos atmosferos. Taip pat pavydžiu ir žavių, reiklių ir teisingų dėstytojų. Jauni žmonės nori studijuoti šiuolaikiškoje aukštojoje mokykloje. Socialinių mokslų kolegija atitinka jaunimo lūkesčius, nes yra dinamiška, veržli, tarptautiška. Čia malonu dėstyti, nes palaikoma bendruomenėje kūrybiška dvasia. Aukštas studijų lygis, gerai žinomi renginiai bei tradicijos socialinių mokslų kolegija išskiria iš kitų ir skleidžia jos gerą vardą plačiai, plačiai. Socialinių mokslų kolegija yra pirmoji aukštojo mokslo institucija Lietuvoje, sukūrusi jungtinio laipsnio bakalauro studijų programą. Į šią programą priimami studentai iš įvairių Europos šalių. 2009 metais birželio 11 dieną Briuselyje socialinių mokslų kolegijai buvo įteiktas Europos komisijos apdovanojimas
diplomo priedėlio etiketė. Ši etiketė užtikrina tarptautinį kolegijos išduodamų diplomų pripažinimą. Socialinių mokslų kolegija tapo pirmąją kolegiją Lietuvoje, gavusią šitokį svarbų ir reikšmingą įvertinimą. Kalbant apie socialinių mokslų kolegijos strateginės plėtros kryptis, labiausiai norėčiau akcentuoti tris pagrindinius dalykus. Tai naujų studijų programų rengimas. Tokios studijų programos bus rengiamos, kurios atitiktų ateities rinkos poreikius ir ateities darbdavių lūkesčius. Ateičiai numatome plėtoti bendradarbiavimą ir studentų mainus su Amerika, Naująja Zelandija ir Pietų Amerikos šalimis. Norime savo studentams sukurti studentų miestelį su naujausia, moderniausia laboratorinė įranga, laisvalaikio, poilsio ir sporto infrastruktūra. Socialinių mokslų kolegija yra pripažinta ne tik regiono, bet ir Lietuvos mastu. Vertinama darbdavių, mylima studentų, ji regiono švietimo ir kultūros židinys naujovių puoselėtoja.